Pasirinkau mokytojos kelią iš tikrųjų, nes matau labai didelę išliekamąją vertę šitoje profesijoje ir apskritai tai yra didžiulė atsakomybė, nes tu ugdai ateities kartas. Gimnazijoje turėjau nuostabią auklėtoją, nuostabią istorijos mokytoją, kuri man tapo tarsi pavyzdžiu, kaip turėtų atrodyti tas mokytojas ir iš tikrųjų mane pakerėjo labai. Akademija ruošia drąsius mokytojus. Lankščius pedagogus, kurie nepriklausomai nuo susidariusios situacijos geba efektyviai ir sklandžiai dirbti ir suteikti tą sklandų švietimą vaikams. Pedagogikos studijas tikrai rinktųsi ne kiekvienas, nes dirbti su vaikais yra sudėtinga. Nes ir kiekvienas vaikas yra kitoks, kiekvienas vaikas ateina su savo poreikiais ir tu turi mokėti prie jų prisitaikyti. Manau, mokyklai nuolat vyksta tos inovacijos, ar ne? Visą laik bandomi kažkokie nauji būdai, duodamos naujos užduotis, reaguojama į aktualijas, į tai, kas vyksta šiandien. Nuolat atrodo kažkur nespėja ir aš manau, daugelis mokytų taip jaučiasi ir gyvena tuo tempu, bet tikrai tempas yra pakankamai didelis. Ta dalis mokykloje, kai tu vedi, tarkim, tas pamokas, tai sudaro labai mažą procentą to, kas yra tavo darbas. Nes tu dar grįžti namo, tu dar sėdi prie pamokų pasiruošimų, prie tikrinimų, ir tu turi dar su kiekvienu mokiniu ir sukurti ryšį ir žiūrėti, kas jam nesiseka, kokios problemos, kaip galėčiau pagerinti. Tu visą laiką gyveni darbu. Tai yra iššūkis, kaip suplanuoti tą gerą, kokybišką pamoką, iš kurios vaikai išeina ir sako, nu žinokit, buvo žiauri gerai. Tiesų, tas ir pedagogo darbas yra toks, kad tu nuolat turi domėtis aktualijomis, kad galėtum papildyti tą vaikų žinių bagažą, naują informaciją. Ir mokytojai nori tų naujovių ir nuolat domisi. Nuo to pavargsta, labai, kai yra tik proga, prašo, kada galima pailsėti, bet iš tikrųjų mokytojų noras yra tikrai didelis pasivyti tą šiuolaikinį pasaulį. Tikrai ta nauja karta yra labai moderni ir jau kalbu net ne apie tas skaitmeninės technologijas. Šių dienų vaikai jie yra labai linkę daug domėtis viskuo ir jie nori žinoti, jie nori būti visuomenės dalimi. Aš manau, šiuolaikiniam mokytojui yra svarbiausia mokėti greitai prisitaikyti. Turi mokėti greitai reaguoti, tu turi gyventi mokinių gyvenimu, tu turi žinoti, kuo jie domisi, tu pats turi šiek tiek apie tai pasidomėti, nes tai tau padeda užmėgsti ryšį su mokiniais. Atsakant, kas iš tavo pamokos bus naudinga, yra didelis mokytojų iššūkis. Užtikrinti, jog kiekvienas vaikas ugdymo įstaigoje jaustųsi saugus, norėtų čia sugrįžti, jog jis norėtų čia būti, kad galėtų atsiskleisti, veikti, kurti, pažinti ir tyrinėti tą jį supantį pasaulį.